Nu gerai, tai ką, kylam tada mes į šitą dar vieną podcastą. Sveiki visi žiūrovai, mes pradedame. Karolis Tiškevičius, Jonas Lekšas ir Jonas Miklovas. Sveiki gyvi. Labas. Labas. Aš turbūt labai retai, kada normaliai pradedu laidą, kai jūs tvarkingai galite pasisveikinti. Aš kažkaip visą laiką užšneku ir jūs va tai va ten įstojat po minutės. Tik. Aš galvoju, kad tu šiandien pirmą kartą pasakėjai pirmą Jonas Lekšas, o ne Jonas Miklovas. Šitą irgi pastebėjau, kažkaip čia net žiūri į mane ir sako Jonas Lekšas. Jo, pirmas kartas. Ta galvos padėtis, matai, dar nepakito kažkokia tokia, bet gal į galvą kažkaip mat, kažkas tai davė jau. Ką, kol nelabai turim ką kalbėti apie realų krepšinį, mes vėl kylame į praeitį, teisingai? Jo, keliamės iš viso į tokius laikus, kai dar buvau negimęs. Tu buvai negimęs 95 metais, ja. Tu toks esi senas, toks, jaunas, toks... senai atrodantis jaunas vyras. Tikrai taip, 96 po metų tik tais. Geras. Tai man buvo labai įdomu atsisukti šitos visus vaizdus, pamatyti tą visą gyvą krepšinį ir akiliau viską pažiūrėti kitomis akimis. Tai. O man tai buvo pirmos rungtynės, kurias aš atsimenu, kad žiūrėjau. Ta prasme, nu, tu, tokios atmintys iš vaikystės yra, kad tu tam tikrus dalykus atsimeni, didžiosios dalies ne. Tai šitą puikiai atsimenu, kur aš ją žiūrėjau tas rungtynės, kaip aš ją žiūrėjau, kaip jaučiausi užgautas ir nuskriaustas ir apvoktas turbūt, kaip ir visi galvojo. Žiūrėjo ir matė tą transliaciją, man buvo 9. Aha, tai jau tu net ir blaivaus proto visai. Turiu vienį, kad vertinai situaciją. Nu, galbūt, jo. Man viso labo 4 buvo, tai aš dar viso labo net ir nelabai domėjaus krepšiniu. Nu, būtų keista domėtis 4 metų krepšiniu. Na, iš tiesų įdomu būtų. Bet aš turbūt esu tas žmogus, kuris šitas rungtynės matė daugiau už bet kurį statistinį Lietuvį. Aš, tai yra vienas tų mačių, kurį rodė kažkada LRT televizija kaip istorinį ir buvo Lino Kunigėlio, berods inicijuota, bent jau įsivesdavo tuos istorinius įrašus, prieš juos pakalbėdavo. Procedūra, kai LRT sugražindavo mus į svarbiausių mačių pakartojimus. Ir tas rungtynės aš kažkokiu būdu įsirašiau į kasetę tuo metu. Į kasetę ir žiūrėdavau, klausydavau Gintarės Grikštaitės, ką jinai ten šnekėdavo. Vakar žiūrėjau jau FIBA įrašą ir buvo labai įdomu vakar man pasižiūrėti tą FIBA įrašą dabar, būnant 29, nes vis dėlto LRT įrašą kasetinį aš žiūrėjau būdamas kur kas jaunesnis. Bet biškis savižudis, sakyčiau, jeigu taip žiūrėjai tokias rungtynės pastoviai. Nes tai yra vis dėlto, dabar aš suprantu, kodėl aš jas tiek daug žiūrėjau. Tai turbūt yra gražiausias mačas, kokį aš esu matęs, bent jau kas susijęs su Lietuva. Įspūdingiausias finalas, nežinau, turbūt ir objektyviai vertinant Eurobasketę, ar yra buvę kažkas įspūdingiau ir kokybės prasme, ir žvaigždžių prasme, ir emocijų prasme, ten visko. Ten labai daug visko, iš visų pusių, tiek žaidimo kokybė, tiek visos tos emocijos, aistros, ta visa istorija. Pirmas... Mega. Jo. Ten jo, yra mega. Ir kaip ir sakiau, objektyviai vertinant, žiūrint ir tuos komentarus, ir po YouTube video matau iš kitų šalių žmonės komentuoja, nu, kad sako, tai yra tikrai klasika, krepšinio klasika, neįlinės Eurobasketo finalo rungtynės. Mum jos prisimena kaip skausmas, serbam, aišku, prisimenama turbūt kaip vienos kečiausių laimėjimų, aš sakyčiau. Bet faktas, kad tai yra tikrai neįlinės rungtynės ir bus smagu apie jas pakalbėti artimiausią valandėlę. O taip, tai gal tada pradėkime nuo to politinio prieskonio, kuris buvo tame Europos čempionate susijęs su Jugoslavijos komanda. Aš gal daugiau pakalbėsiu apie tai, kas vyko jau per apdovanojimų ceremoniją ir kaip į tai reagavo ir Stankovičius, ir Vasilokopulos, ir Sirgaliai, ir Kroatai, ir mes visi, ir Jugoslavai be jokios abejonės, bet gal jūs vyrai supažindinkit su tuo, kodėl tai buvo, kas vyko ir kuo buvo ypatinga Jugoslavijos komanda tame čempionate? Jugoslavai šiaip tuo metu buvo nebejotinai stipriausia komanda Europoje ir turbūt pasaulį galima tikrai sakyti viena iš stipriausių, 92 tik tai debiutavo NBA žaidėjų rinktinė, o 92 olimpiadoje Jugoslavai jau nedalyvavo, nes 92 jiems buvo įvestos pasaulinės sankcijos. Sportas tai buvo vienas dalykas, bet tai buvo didžiulės politinės, ekonominės sankcijos, įvairių prekių blokados, kultūrinės blokados, žodžiu, viskas ir sportas pateko tarp to, kad Jugoslavijos, tuometinės Jugoslavijos sportininkams buvo uždrausta dalyvauti tarptautinėse varžybose. Dėl to, kalbant būtent apie krepšinį, dėl ko taip įvyko, tai įvyko dėl to, kad tuo metu Jugoslavai, na, galima sakyti, serbai įsivėlė į karą su bosniais, kurie tuo metu
tuo metu vyko tas visas išsiskaidimas, Jugoslavijos, Kroatai, Slovėnai atsiskyrė, Bosnija lygiai taip pat ir serbai dėl to nepatenkinti pradėjo kariauti, ten buvo vietomis baisus reikalai. Ir 92-ais įvedus tą sankcijas, jos iki 95 metų truko ir tik tai prieš pat Eurobasketą praktiškai, gal net galtinai jos buvo nuimtos 95 metų gale, bet 95 Eurobaskete Jugoslavijos tuometiniai rinktiniai krepšinio jau buvo leista dalyvauti ir jiem tai buvo sugrįžimas į tarptautinę areną pirmą kartą nuo 91 metų. 91-ais jie tapo Europos čempionais, 89-ais jie buvo Europos čempionais, 91-ais dar jie žaidė kartu toj Jugoslavijoje, kartu su kroatais, bosniais, slovėnais, ten tas pasmaros Jurijas Dovcas iš slovėnų žaidė Toni Kukočių žaidė 91-ais už Jugoslavus, bet tai buvo paskutinis kartas, kada tokia rinktinė Jugoslavija žaidė. 95-ųjų jau yra grinai iš serbų ir juodkalniečių sudaryta rinktinė, kroatai turi savo rinktinę, žaidė čempionate, Bosnija nežaidė, aišku, slovėnai, man regis, irgi nežaidė, bet jau tai buvo, jau buvo skirtingos tautos, skirtingos šalis ir tai buvo sugrįžimas į tarptautinę areną. Kroatai žaidė ir žaidė labai gerai, jie iškovojo trečiąją vietą, jie per apdovanojimų ceremoniją nulipo šalin, kai buvo apdovanojami Jugoslavai, apie tai mes dar pasikalbėsim, bet Jonai, bet Jugoslavai šiaip ir Graikijoje buvo labai nemylimi, jie jautė tą ir iš esmės kažkokiu tai būdu visa salė perėjo į Lietuvos pusę, tas finale irgi labai buvo juntama, visi skandavo net ne Lithuania ar dar kaip nors o Lietuva. Bet iš kur graikų buvo tokia nemeilė jugam? Tai pirmiausia dėl to, kad pusfinalyje graikai pralaimėjo jugams. Taip. Irgi teko ir tų rungtynių, bent jau pabaigą paskutinės 10 minučių pažiūrėjau ir ten graikai kaip ir sugrįžo į rungtynės, bet Jugoslavai vis tiek. Na, objektyviai žiūrint, jie turėjo stipriausią čempionato sudėtį, stipriausius žaidėjus ir ten jie parodė irgi savo klasę. Graikai buvo palaikomi labai audringai, bet irgi tos emocijos ir ten paėmė viršų. Man vis norisi juos vadinti serbais, kažkaip Jugoslavija manęs, kai man vis norisi vadinti serbais, tai aš šitoj tinklaladai tikrai pasakysiu ir tą ir tą žodį. Jugoslavai, serbai, žodžiu, jie ten irgi atrodė šaltesni ir jie išlaikė tą tokią šaltą galvą ir jie pusfinalį laimėjo pelnytai ir jie pelnytai pateko į tą finalą. Tai graikam turbūt dėl to vienas dalykas buvo. Kitas dalykas įdomus, tuometinis jugoslavų kapitonas Žarko Paspalis. Klaikiausio metimo autorius pasaulyje. Labai skauda žiūrėti, dienos... labai skauda žiūrėti, kaip jisai meta. Ir... Vaikai verkia ir mamos rėkia tuo metu, kai jisai verkia. Kai jisai verkia, turbūt net mesdamas. Ja. Užtaiso tą katapultą. Bum! Edgaras Ulanovas yra dailiausio metimo autorius lyginant su Žarko. Taip. Jo, tai Žarko Paspalis, kuo jisai buvo pasižymėjęs Graikijoje, jisai... prieš tai žaidė Olimpiakose 92-94 ir 94 vasarą jisai susipyko su Olimpiakose savininkais ir perėjo į Panathinaikosą. Tai, o šita priešprieša jau ir prieš 25 metus jinai buvo stipri. Beje, Danilovičius tą patį, man atrodo, yra padaręs. Ne, Danilovičius. Yra keitęs šitas komandas. Tik Italijoje žaidė, Italijoje ir NBA, jisai Graikijoje nežaidė. Gal ar Drobniakas, nu va, reikėtų pasižiūrėti, kas iš jų, bet tikrai ne vienas Paspalis. Jo, tai va, tai Paspalis perėjo iš vienos komandos į kitą, automatiškai užsitraukė Olympiakoso fanų didžiulę neapykantą, tai galima galvot, kad jau pusę graikų jau jo nekentė. Ir tas sezonas Panathinaikose jam irgi buvo ne kažkoks. Jį įsigijo klubas kaip tokį dvigubą laimėjimą. Viena vertus tai yra stiprus sustiprinimas pačios komandos žaliųjų ir stiprus susilpninimas varžovų komandos. Tai jis buvo pasitiktas kaip toks herojus, kaip čia ateina, taip toliau. Bet finale Pavo pralaimėjo Olympiakosui 2-3 tais metais ir Paspalis būtent tos rungtynės, kurios vykdavo priejui, pasirodydavo labai blogai. Tai automatiškai jo sukorė visus šunis už tai, kad Pavo pralaimėjo tą finalą Olympiakosui. Tai 95 vasarą Paspalis buvo ta žaidėjas, kurio nekentė ir Oli, ir Pavo fanai, dėl to jisai Graikijoje buvo ypatingai nekenčiamas. Tai galima ir turbūt ir prie to prives, kad Graikijoje Jugoslavijoje nebuvo mylima ir dėl to pralaimėjimo pusfinalyje, ir dėl Žarko Paspalio. Jo, ir tas pats Žarko Paspalis metais prieš, atstovaudamas dar Olympiakosui, jisai tapo Eurolygos finalo ketvirto MVP ir iš karto tą pačią vasarą perėjo į Atėnų Panathinaikos ir tikrai toks buvo kaip ir nusivylimas, nes buvo tikimasi daug, bet tas tie metai nusiklostė pačiam, pačiai Pavo.
Tai mes turim gerą šansą keltis į finalą. Lietuva, Jugoslavija, 95 metai. Aš jas rungtynės, mes su Jonu Miklovu tarėmės prieš podcastą, koks tai turėtų būti podcastas, apie ką mes turėtume kalbėti. Sakau, gal dabar pakalbėkime apie kokias liūdnas rungtynės, nes dar ką tik prisiminėm linksmas Lietuva, Ispanija, 20 metų. Ir kalbėdami apie liūdnasias ir liūdniausias, na aišku, numeris vienas, sakėm, Lietuva, Italija, apie jas jau kalbėjom 2-4 metai. Numeris 2, galvojau, galbūt Lietuva, Rusija, 2-7 pusfinalis, bet paskui nutarėm, kad turbūt Lietuva, Makedonija, 2-11 ketvirtfinalis. Tada turbūt dėl trečios vietos, na nežinau, Lietuva, Rusija, 2-7 pusfinalis, man atrodo, netoks liūdnas kaip 9-5 finalas. Ir į jį mes dabar keliamės, tai... Bet čia dar, žinai, gali būti priklauso nuo žmonių kartos, pavyzdžiui, seneliams, tėvams, tai jie numeris vienas turbūt renka 95 finalą šitą, apie kurį kalbėsime. Kad tai numeris vienas? Mhm. Žinok, manau, kad net ir seneliams ir tėvams, kurie supranta krepšinį, vis tiek 2-4 būtų Lietuva, Italija liūdniau negu... Jo, bet aš galvoju, kad jiems aukščiau būtų už 2-11 Makedoniją. Nes... O jo, be abejo, ir man taip pat. Jo, bet čia tikrai didelė dalis mūsų klausytojų. Šiaip YouTube statsai ir to paties Spotify'us labai gražiai parodo mūsų didžią dalį klausytojų. Tai yra nuo 25 iki 34 metų vyrai. Absoliuti dauguma vyrų baisų skaičiai, turbūt absoliučiai įman 96% vyrų, 4 moterų. Taip. Linkėjimai tiem keturiem, kurie žiūri mus čia. Tai galim taip, sakyti... Plus, žinot, kad Andželo Talikytė yra vyras, tai daug ką keičia irgi. Tai va, tai didžioji dalis to tokios auditorijos. Tai vadinasi, jeigu nuo 25, tai vat dalis tik tai gimė tais metais, 95-ais, ir tu turbūt daliai žmonių, apie ką mes čia kalbėsim, tai yra nematytos rungtynės, ir galbūt paskatinsim kažką pažiūrėti būtent šitų rungtynių įrašą. YouTube yra keliai variantai, FIBA's yra kokybiškas, graikiškas, nelabai kokybiškas, bet FIBA iškirpo tą visą skandalingą momentą, tai jeigu norit pamatyti jį, turi žiūrėti graikų įrašą. FIBA labai gražiai ten iškirpo kelias vietas, kurios joms neparankius. Bet dabar, kaip mes nekartą turbūt esam ir sakę, rungtynės, kurias rekomenduojam pasižiūrėti visiems, turbūt vienas rekomenduojamiausių apskritai, Lietuva, Jugoslavija, didysis finalas, mačas dėl aukso, Lietuvai tai galimybė iškovoti pagaliau po daugybės metų pertraukos nuo 39-ųjų Europos čempionato auksą. Mes esame, nu, ką tik 92-ais iškovoję olimpinę bronzą. Ta rinktinė pasikeitusi, bet man atrodo, kad net geresnis Karnišovas jau, dar geresnis Karnišovas labiau pabrendęs. Bet nueinantis Kurtinaitis su Chomičium jau, 35 Kurtinaitis. Sakyčiau, gal nueinantis Chomičius. Kurtinaitis dar... Kurtinaitis irgi jau nueinantis. Be abejo, kad nebe tas, bet Chomičius jau buvo visai išėjęs. Kurtinaitis dar starto penketo SG, dar pusė velnio, dar Kurtinaitis ir pradėjo rungtynės tritaškių, jis atidarė mačą. Bet mes prieisim po to ir pakalbėsim, buvo momentų, kur... Gerai, žiūrėkit, aš neneigiu, kad jis buvo aukščiausio lygio, bet priminkim sudėtis dabar. Kokia buvo Lietuva, kokia buvo Jugoslavija? Jo, tai jeigu prabėgant per visus dvyliktukus, Jugoslavai pirmiausia turi 6 Europos čempionus iš 91 metų. Vadinasi, prieš tuos 4 metus, kai dar komanda buvo suformuota, kaip minėjau, ir iš Kroatų, ir iš Slovėnų, jau ten buvo 6 serbai. Danilovičius, Divasas, Džordžiovičius, Paspalis, Savičius ir Sretenovičius, kuris nežaidė, bet jis yra 6. 6 žaidėjai yra Europos čempionai iš 91 metų. Lietuvos rinktinėje yra toksai tų neabejotinų veteranų brandulys, ir šalia yra jaunimo, kuris gauna pirmuosius šansus, arba tokių žaidėjų, kurie gauna praktiškai vienintelius šansus. Tai dabar, jeigu taip vardinant, nes starto penketas tame finale lietuvių buvo Marčiulionis, Kurtinaitis, Lukminas, Karnišovas, Sabonis. Taip. Marčiulionis ką tik po sezono Sietlo Supersonics komandoje, jam tai buvo sugrįžimas po sunkios traumos, pusantrų metų jisai nežaidė. Tais metais NBA jisai per 18 minučių pelnydavo po 9 taškus. Kurtinaitis sezoną pabaigė realią, kartu su Saboniu ten jie 2 metus žaidė, bet po to sezono, 95 metų vasarą, jisai grįžo į Žalgirį. Sabonis lygiai taip pat realiai pabaigęs karjerą, jisai persikėlė tais metais NBA, pradėjo savo NBA karjerą Portlande. Lukminas starto penkete, gana įdomus ir nustebinęs sprendimas, jisai buvo Žalgirio žaidėjas. Karnišovas ketvirtoj pozicijoje startavęs, tuo metu pabaigęs buvo su Šole sezoną savo pirmąjį profesionalą Europoje ir jau pasirašęs kontraktą su Barcelona. Vadinasi, jau jisai buvo pastebėtas kaip
tikrai kylanti žvaigždė Europoje ir artimiausiai keli metai jam buvo labai stiprus. Taip, taip, tais metais tą sezoną po šito čempionato Karnišovas tapo geriausiu Europos žaidėju išrinktas. 95-6 sezoną. Jo, ir būdama 24 metų. Taip, taip, jis buvo pripažintas geriausiu krepšininku. Jo, tai toliau žiūrim, kas kyla nuo suolo. Nuo suolo kildavo kokie 3, max 4 žaidėjai ir 3 praktiškai iš vis nežaidė. Tai kildavo Chomičius, kaip kalbėjom, 36 metų, tuo metu Ispanijoje žaidęs Marbelos komandoj. Nuo suolo kildavo ir Saulius Štombergas, tuo metu jaunas 22 metų Kauno Atleto žaidėjas. Nuo suolo kildavo Gintaras Einikis, kuris tuo metu pabaigęs sezoną su Žalgiriu, bet jau pasirašė kontraktą su Saratovo Aftodoru. Aš gal šito vietoje tik tai steptelsiu, kad Gintaras Einikis buvo vienintelis lygiavertis starto penketui žaidėjas kylantis nuo suolo. Jo, grinai, tą aš irgi. Vienintelis. Lietuva turėjo 5 gero lygio žaidėjus ir realiai, tuo metu ir 6-7 negero. Ir realiai toje pozicijoje, kur centras aiškus, kuris gali per rungtynes 35 minutės bėgioti, tai iš tos kitos pusės turėjo Geidnikis stumtis poziciją ir žaisti kartu su Saboniu vienu metu aikštėje. Tęskime. Nes iš esmės jie su Saboniu ir buvo tokie du tikrai aukštaūgiai. Štombergas didesnė karjeros dalį kaip 3 numeris žaidė, ar ne? Karnišovas taip pat. Karnišovas irgi, tai jie čia tiesiog būdavo pastumti į tą 4 poziciją, bet taip žiūrint, buvo 2 centrai ir 10 kitų žaidėjų, kur net 4 numerio tokio tikro nėra, kur dabar nelabai įsivaizduosi tokio. Taip. Ir dar kas pusfinale žaidė, Gvidonas Markevičius, tuo metu 26 metų krepšininkas. Su ūsais atžaidęs kelis sezonus Lenkijoje, pabaigėsi Zeliona Gūroj ir 95-ais pasirašė su Atletu. Gvidonas Markevičius, kaip ir dar keli žaidėjai, kaip ir Gintaras Einikis, turbūt žiūrint rungtynių įrašą, mums visiems primena mūsų tėvus, ne? Su ūsiukais tokie... Tais laikais. Kuriana anglis, tuoj kepsim kažką šašlakinės, alutis. Džinsai platėjantis. Jo. Ai, dar vienas žaidėjas irgi nuo suolo kildavęs Gintaras Krapikas, 34 metų tuo metu, jau irgi į karjeros pabaigą. Na ir du žaidėjai, kurie praktiškai nežaisdavo, Rūnas Visockas ir visiškai jaunas, jauniausias komandos žaidėjas Mindaugas Timinskas, 21 metų tuo metu. Tai šitie tie du krepšininkai iš vis nežaidė. Tai toks labai aiškus pasiskirstimas tų tokių vilkų, kelių pagalbininkų, galim sakyti, ar ne, Karnišovas, Kurtinaitis, tada tokių labai rolinių žaidėjų, kaip Chomičius, ar ne, galim sakyti, toksai rolinis, Lukminas, bet irgi nežinau, koks rolinis, jeigu jis buvo snaiperis, bet jis nelabai ir išsimesdavo tų metimų, jis toks daugiau palaksydavo. Ir tokie žaidėjai, kurie iš vis neturi rolės arba net nežaidžia. Kur paimam tų pačių Jugoslavų komandą? Aš gal dar paprašiau pasakysiu prieš pristatant Jugus. Lietuva turėjo 3 žaidėjus. Marčela, Sabonis, Karnišovas. Visi kiti buvo pagalbininkai. Pagalbininkas numeris 1 Gintaras Einikis, pagalbininkas numeris 2 Rimas Kurtinaitis. Viskas. Tai viskas, ką turėjo Lietuva. Ir tą varžovai akivaizdžiai matėsi, kad žinojo ir tai darė. Ir apie tai dar pasikalbėsim. Jo. Taip. Jo, tai va, o Jugoslavai, jau kalbėjom, kad 6 Europos čempionai, starto 5, Sašo Džordževičius, Bolonijos Fortitudo, tada Predragas Danilovičius, tuo metu jis buvo vienas geriausių atakuojančių gynėjų Europoje, pabaigęs sezoną su Bolonijos Virtus ir 95-aisiais kaip tik išvyko į NBA, į Miami Heat komandą po to čempionato. Ten Miami šiaip irgi labai galingai pradėjo, po 20 taškų mesdavo, kol galiausiai į traumą pristabdė. Trečiu numeriu Dejanas Bodiroga, tuo metu 22 metų, bet jau kylant į žvaigždėje, akivaizdu, kad iš jo kažkas bus, jau pakviestas jisai NBA biržai. Bet kaip ir prieš tai du minėti žaidėjai žaidė Italijoje, Milano Olimpijoje, vadinasi, jau 3 žaidėjai iš Italijos. Apie Paspalį kalbėjom, jisai Graikijoje žaidė, žvaigždė komandos, Vlada Divacas centras Leikeriuose nuo 8-9 metų visai žaidžia NBA. Žinai, kas įspūdinga, dabar tu sakai starto penketą, Danilovičius SG, taip? Jo. 2 metrai 1. 2 metrai 1, fiziškai tvirtas, pikinis Predragas Danilovičius, mega star, super krepšininkas prieš vargtelėjusi jau Rimą Kurtinaitį, kuris ir ūgių, ir svorių, ir metais, ir jėga jau visko nusileidžia, labai sudėtinga dengtis. Gerai, trečių numerių, Bodiroga prieš Lukminą, irgi Bodiroga, na, jis yra 2,5 metrai SF. Bet šiaip Bodiroga daugiau dengia Marčiulionis. Lukminas likdavo prie Džordževičiaus arba Danilovičiaus. Taip, jo keisdavosi Kurtinaitį su Lukminu, tai bet čia jo, buvo aiškus mismečius. Bodiroga ką dengdavo, tai degnavo Lukminą, teisingai.
kito aikštės pusėje čia nelabai gilinasi. Paskui Paspalis, 2,07 m, tvirtas kūnas, toks tikras nominalus, sunkus kraštas prieš mūsų nenominalų Artūrą Karnišovą. Na, aišku, Sabonis, Divas, čia viskas ok, bet labai dramblavoti buvo Jugoslavai, labai aukšti, labai tvirti fiziškai, mūsų kur kas liaunesnis kūnas visos rinktinės kartu sudėjus. Ir į tai reagavo Garastas kurį laiką, mūsų penketukas netgi buvo tose rungtynėse Einikis, Sabonis, Karnišovas, trys šitie, dar Kurtis ir Marčiulionis šalia. Jo, bet vis tiek, nors atrodo, kad serbai aukštesni, bet lietuviai nemačiau nieko bandant žaisti greitomis atakomis, viskas labai lėtas žaidimas pozicinis ir turbūt tai buvo dėl to, kad buvo labai intensyvus tvarkaraštis ir lietuviai tiesiog tos rotacijos didelės neturėjo ir turėjo prisitaikyti tiesiog prie tokio žaidimo. Jo, apie tą rotaciją dar pakalbėsim. Labai greitai užbaigiant serbų Jugoslavų sudėti, dar trys žaidėjai, kurie išsiskyrė, kurie turėjo rolės komandai, Zoranas Savičius, tuo metu pabaigęs sezoną Saloniku PAOK, 95 metais pasirašęs su Realu, Madrido Realu, akivaizdu, kad irgi žaidėjas neiškelmos pirtas Želko Rebrača, metais anksčiau jis pakviestas buvo NBA, pabaigęs sezoną Partizane, tą vasarą pasirašęs su Benetonu Trivizo ir Sašo Bradovičius Berlyno Alba žaidėjas. Tai aštuoni žaidėjai, aš manau, netvardinant pagal tai, kur jie žaidė, akivaizdu, kad buvo, jeigu paimė aštuoni žaidėjus Jugoslavų, aštuonis lietuvių, akivaizdu, kad Jugoslavai serbai turėjo geresnių žaidėjus tai dienai. Jeigu nori, sakyk, serbai ir nesiparink, nes tai jo, skirtumas, jo, visi supranta, nesimėtik. Komandoj buvo, dar buvo, vat keli bosniai, buvo du bosniai, Savičius bosnis ir Danilovičius beje bosnis, bent jau gimęs Sarajeve. Jo, okay. Jo. Tarp kitko ir Obradovičius Saša, ir Džiordževičius Aleksandras pridarė, šiaip abu normaliai, dabartiniai treneriai, 95 finale Lietuvoje abu normaliai pridarė. O matėt, kaip jaunas Dželko atrodo? Obradovičius? Jo. Bet apie tai pasikalbės. Gerai, tai rungtynės prasideda, pirmasis rungtynių kelinys, Lietuva, Marčiulionis, Kurtinaitis, Lukminas, Karnišovas, Sabonis, Jugai, Džiordževičius, Danilovičius, Bodiroga, Paspalis, Divacas. Pirmo kelinio, na, eiga tokia, sakyčiau, taškas į tašką, beje turim priminti, kad buvo žaidžiami tik tai du keliniai po 20 minučių, kad atakai buvo skiriama 30 sekundžių, dar svarbi detalė, kad pražangos atveju arba kojos taisyklės atveju laikas atstatomas ne iki 14 ar kažkiek, tai, o gražinamas iki 30 sekundžių, vadinasi, labai ilgos atakos būdavo, krepšininkai neskubėdavo, ilgai bumsėdavo kamuolį. Rungtynėms teisėjavo du teisėjai, no, aišku, atsimenam tik tai vieną, bet irgi čia atskira diskusija. Taigi, sužaidus 5 minutės, pirmajame 20 minučių kelinyje, viskas vyksta taškas į tašką, 12-14 priekyje Lietuva po Karnišovo ir Marčiulionio dviejų tritaškių iš eilės, kurį laiką atsilikinėjom, nes tikrai labai neblogai rungtynės. Dar prieš tai Divacas techninę pražangų sudirbo, kai Sabonis blokavo jo metimą. Jo, tai aš papasakosiu ir pereisim. Tai rungtynės gana energingai pradėjo Jugoslavai, tai atsidarė ir Bodiroga, ir Danilovičius, ir Paspalis, ir Divacas, ir Džiordževičius, ir jie turėjo kelių taškų persvarą, bet mes sužaidus 5 minutės jau buvome priekyje. Nu, Divacas iš tikrųjų pradėjo rinktis pražangas per tas pirmasias minutės, jis pradėjo šiek tiek ir nervintis, gavo bloką nuo Sabo, gavo techninę, ir kaip tik taip, sužaidus 4 minutės buvo momentas, kai pirmą kartą išgirdome ir mes prie televizorių, ir visi ten buvę salėje, kaip visa salė pradeda skanduoti Lietuva, Kurtis stoja mesti baudų, po Divaco techninės pražangos salė skanduoja Lietuva, stulbinamas toks momentas ir turbūt daugiau nelabai kada atsiminsi. Ar yra tai buvę, kad užsienio publika taip parodytų pagarbą mums? Tai leidžius pras, kiek tuo metu buvo daug politikos visame šitame reikale. Ir tas jų sugrįžimas į tarptautinį frontą irgi matomai nebuvo pasitiktas džiugiai. Na taip, aš šiaip klausiau Garasto, tai Garastas, kodėl taip, tipo, už mus buvo graikai, tai dar Garastas sako, kad tiesiog, na, mes kaip ir tokie mažesni, kaip ir tokie tarsi silpnesni, tarsi paprastesni, jie tokie kaip ir iškesni. Underdogai, jo. Tas žodis, aš nežinau, kaip į lietuvių kalbą išvers, mes neturim tokio. Bet aš nežinau, ar mes tikrai toks underdogai ten turėjom būti. Turėjom būti, ne, tai sakai? Mes kalbėjom apie tas pavardės, Jugoslavai tikrai turėjo geresnę komandą. Na, galbūt, nors paskui žiūrint rungtynės, man net ir dabar mes netrodom ten underdogai, bet okei. Okay.
Tai va, tai pirmas kelinys toksai, kas žavinga per tas pirmasias 5 minutes, ką verta jau iš karto užakcentuoti, koks nuostabus, aštrus ir galingas Šarūno Marčiulionio prasiveržimas gali būti, koks tai nuostabus kūnas krepšininkui, į kurį gera žiūrėti net ir šiais laikais. Tu irgi Lekšą išskyrė, kaip fantastiškai atrodo Artūras Karnišovas ir jo prasiveržimai pro galinį ir metimai iš vidutinio ir tritaškiai. Tai realiai per pirmasis 5 minutes Lietuviai jokių derinių nieko nežaidė, viskas buvo paremta Marčiulionio individualių meistriškumų ir jis įkūrė progas arba pats užbaigdavo takas, tai Lietuviai ant to ir laikėsi grinai. Ja. Na, sužaidu 7 minutes, pirmasis Džordževičiaus tritaškis, 16-18 priekyje vis dar mes, nors Džordževičius tik tai pradeda savo koncertą. Jo, jisai kitų rungtynių buvo pateikęs 8 tolimus metimus iš 22, tai 36% tiklumas. Nėra kažkas įspūdingo, bet nėra ir blogai, bet 8 tolimi metimai per 8 rungtynės vadinasi po vieną, jisai mesdavo vidutiniškai per rungtynės. Čia jisai pataiko pirmą, sužaidus, kaip sakė, 7 minutes, bet dar paskui jų bus ne vienas ir ne du ir ne 5. Ir ne 8. Sužaidus 8 minutes apmaudžiausias visų laikų perdavimo sugadinimas. Jo, neįtikėtina. Gražiausias perdavimas, kokią esu matęs Lietuvos rinktinėje, tų laikų rinktinėje. Sabonis Einikiui atidavė kažką nuostabaus, kurtis įmetė kamuolį ant ūselio Saboniui. Šis vienu lietimu Einikiui jautė, matė prieš tai, girdėjo jų už nugaros, sunku pasakyti. Bet Einikis po tokio paso sutriko ir užteko to, kad Divacas prišoktų ir sutrukdytų pataikyti iš pokrepšio. Jo, tai reikėjo tiesiog kairę ranką užbaigti ir būtų lengvi taškai, bet Einikis bandė ten kišti per apačią ir niekas nepavyko, bet pat buvo įdomiausias momentas. Pusę sekundės staptelėjo. Įdomiausia buvo pažiūrėti, kokia bus Arvydo Sabonio reakcija, bet jis kaip niekur nieko nubėgo, galvojau, nes po tokio epizodo tikrai per galvą kerta. Šiaip iš tikrųjų atlikus tokį pasą ir kai tau neįmeta iš pokrepšio, nežinau. Ta prasme, ten galėjo būti absoliučiai finalo highlightas ir jį būtų rodė visur ir visada. Bet suknėsi nepataikydamas iš pokrepšio, kur prieš to Einikis įmetė kur kas sunkesnį metimą, tokį ten kablį ar puskablį, o čia visiškai laisvas iš pokrepšio, gavai tokį saldainį ir sumaunį. Bet jūs įsivaizduojat, koks turi būti pasas, kad net nepataikius po jo, tai nebuvo rezultatyvus perdavimas, koks turi būti pasas, kad praėjus 25 metų mes apie tai dar kalbėtume. Nes tokių perdavimų nepamatysit kasdieną toli gražu. Tai yra viena iš priežasčių, nors tų priežasčių mes dar jums išvardinsime labai daug, kodėl šitas rungtynės tiesiog būtina dar kartą pasižiūrėti, tai šitas perdavimas yra vienas iš to pavyzdžių. Nors šiaip Einikis tikrai gerai įsijungė į rungtynes ir žaidė PF pozicijoje, sėkmingai kilo ir tikrai drąsiai ir užtikrintai atrodė, bet va tas perdavimas jį patį atrodo išmušė iš vėžių. Aš prie to perdavimo caps lock'u užsirašiau 3-8 raidės, kurios prasideda E-I-K, o baigėsi A-H. Tiesiog, nes tai mano tokia buvo reakcija, kai aš tai pamačiau, kas nesivyko, mano buvo tokia reakcija. Bet tu buvai matęs tą pasą šiaip jau, ne? Aš buvau matęs, bet aš neprisiminiau ją. O dabar prisiminiau ir mano tokia reakcija buvo. Wow. Taip. Nors buvo labai įdomu žiūrėti šias rungtynės su Gintarės Grigštaitės komentavimu ilgus metus, kai žiūrėdavau įrašą dabar su anglakalbiu komentatoriumi. Tai Gintarė kažkaip ramiau sureagavo, o anglakalbis tai ten rėkė, stvėrėsi už galvos, ten girdėjosi, kas darėsi jam pačiam. Tai pažiūrėkit. Sužaidus 9 minutes, vėlgi iki pirmo kėlinio pabaigos lieka dar 11. Čia Džordževičiaus 2 tritaškis. Ir aukštas jūgų penketas mus ima jėga, todėl Lietuvių penketukas dabar jau pasidaro įpusėjus kėliniui, būtent su Karnišovu, Einikiu ir Saboniu. Bet čia galim sustoti prie pirmojo Džordževičiaus tritaškis, jis pelnė greitoje atakoje tos 3 taškus, bet jau matėme, kad Kurtinaitis net neprieina prie Džordževičiaus, palieka didelį atstumą, Džordževičius 1 tritaškis tikslus, tada kita ataka vėl. Kurtinaitis eina iš stiprios pusės į pagalbą, atmetimas Džordžičius 2 tritaškis ir jis jau pajunta tiesiog, kad gali šį vakarą užsikurti. Tai 2 klaidos ir po to dar tų klaidų ne viena buvo pas Kurtinaitį gynyboje, ypač komandinėje. Taip. Na, bet Karnišovas kiekvieną kartą sugražina Lietuvai pirmaujančios poziciją, sužaidus 10 minučių įpusėjus kėliniui, po Karnišovo 2.21.22, o Džordžičius 3 tritaškis sužaidus 12 minučių.
Sužaidus 12,5, Sabonis 2 su bauda ir čia buvo labai svarbus momentas, nes tai buvo Divacui trečia pražanga, sužaidus vos 12 minučių ir rezultatas 29-29 po Sabo taiklios baudos, bet jau Divaco minutės apkarpomos, nes reikia jį sodinti ant suolo varžovų treneriui. Jo, ir čia jeigu paskui mes prieisim prie to visų sąmokslo teorijų, kur neva amerikietis teisėjas nuteisėjavo mums finalą, tai čia galima pasakyti, kad įpusėjus pirmam keliniui, ar tas teisėjas, ar abu teisėjai išima svarbiausia jugoslavų žaidėją. Ir netrukus išims dėl penktos pražangos iš vis, jo, labai tai ankstyvoj stadijoje. Ieškant visų sąmokslo teorijų, turbūt nieko panašaus nebūtų buvę, jeigu būtų jie gavę iš anksto nurodymus žlugdyti Lietuvą, kaip turbūt turi kažkas tokių įsitikinimų. Be jokios abejonės dar užbėgant įvykiam už akių, kadangi apie teisėjus mes kalbėsime, mes gavom techninę, taip, ir ji mums kainavo brangiai, net ne viena, berods dvi buvo techninės Lietuvai. Ja. Varžovai taip pat buvo apdovanoti techninę, jų suolas po audringos reakcijos, kai rebra, kai buvo paleistas kraujas. Lygiai taip pat suolas buvo nubaustas techninė pražanga, lygiai taip pat Rebraka šia turbūt, Rebraka amerikiečiai. Anglakalbė sako, Rebraka, whatever. Bet noriu pratesti mintį. Tai lygiai taip pat tas epizodas Jugam kainavo 6 taškus. 6 taškus, tada 2 taškus pelnė berods Karnišovas, bauda sumetė dar kažkas iš mūsų ir dar 2 taškus pridėjo Kurtis. 6 taškai buvo dėl tos techninės Jugam. Tai jeigu, kaip tu sakai, kažkas norėtų skriausti lietuvius, tai nedalintų Jugam ten techninių už reakcijas. Nu, čia nesurežisuosi tokių dalykų tikrai. Jo. Tai Toliveris, tas arbitras, apie kurį taip dažnai čia šnekama po to finalo, tikrai abi pusės darė reikalų, klydo be jokios abejonės, bet nemanau, kad tendencingai. Taigi, netrukus ir Kurtis susidirba trečią pražangą, ir tai irgi labai rimtas signalas. Sužaidus 14 minučių, Džordževičiaus ketvirtas tritaškis, Jugai prieki 34-31, po kelių akimirkų Marčiulionis 3 taškai su pražanga, kokio intensyvumo ir grožio krepšinis, rezultatas vėl lygus. Džordževičius atsako savo penktuoju tritaškiu 37-34. Na, sužaidus 15 minučių dar vienas highlightas, kurį tiesiog privaloma pasižiūrėti, tai šių rungtynių ir viso Eurobasket istorijoje turbūt na, tikras desertas. Legendinis Danilovičiaus dėjimas per Arvydą Sabonį viena ranka. Kad ir kaip mums nemėla matyti tokį epizodą. Kita vertus, ten Sabas ir nepernelyg ir stengiasi. Ei, stengiasi, nesistengiasi. Jis pasitraukia į šoną ir šitą plakatą ne vienas Jugų vaikas turi pas save ant sienos ir tai yra įspūdinga. Jis pasigrožėjo ir kol jisai grožėjosi ar susigūžė ar atsitraukė, Danilovičius labai smagiai ant jo užšoko. Tą reikia pripažinti, suprantu, kad Sabas pas mus neliečiamas, bet Danilovičius grūdo per jį labai smagiai. Bet po to Sabonis atsirevančiuos serbams per Rebraką. Jo. Labai, labai neką prašiau. Labai neką prašiau. Bet tai buvo, nu, labai gražu. Aš taip tuptelėjau, taip lemba, čia vis dėlto per Sabonį, žinai, tas pats, kas per Vytautą Didįjį. Kažkas sugalvotų dėti. Jo, per paminklą. Taigi, sužaidus 17 minučių, kad ir kaip gerai polime juda Jugai, bet Karnišovo tritaškis ir vėl atsiliekam tik tai dviem taškais, 44-42. Ir aikštėje pasirodo Gvidonas Markevičius. Arba kitaip žinoma kaip Ūsai tėčio. Jo, ir jis pasirodo su užduotim turbūt stabdyti Džordževičių, jisai gynyboje atsistoja pirmiausiai prieš jį. Bet vienas epizodas polime labai jokingas su Gvidonu. Aš paskui kelis kartus atsukinėjau ir žiūrėjau vis iš naujo ir iš naujo. Kaip, kokį vaidmenį turėjo Gvidonas rinktinėje, arba kokia iš vis buvo tos rinktinės finalo, ne finalo, polimo taktika, kur iš esmės tai būdavo duo kamuolį Marčelai arba Sabu ir traukis iš kelio. Tai Gvidonas geriausiai parodė, kaip atsispindi šitą taktiką, jisai numetė kamuolį Šarui, pats nubėgo į aikštelės kampą ir paskui iš kampo jis pasileido bėgti link vidurio linijos, ir nubėgęs beveik iki vidurio linijos atsistojo už teisėją. Jisai praktiškai teisėjas jį dengė, jis atsistojo už teisėją. Čia įspūdinga kažkaip. Tuo metu jį dengęs Jugoslavas iš karto suprato, kad čia galima numot ranką ir eit kažkurį padvigubint geriau kitą lietuvį, kol Gvidonas kampe stovi ir tiesiog stebė ataką iš šalies. Ir bet ten lygiai taip pat buvo po to, kai Romanovas perėmė Kauno Žalgirį ir Gvidonui buvo siūlytos trenerio pareigos, jis irgi atsistojo iš teisėjo ir atsisakė. Ar ne taip buvo? Pravedė trefkę dar vieną ir paskui sako, ne, gal visgi nereikia. Bet ta ataka yra vienas įspūdingesnių tokių polimo epizodų Lietuvos krepšinio istorijai. Jo, ir tu nepasakysi, ar čia Europos čempionato finalas, sakyčiau, labiau tarp klasinių lygis, kai tu ta prasme
pasiemi kamlį ir pasakai traukis, bėgi jau gintis. Vėl, kas... Aš panašiai šiaip žaidžiu, kai... Ir aš panašiai žaidžiu. Kai matau, kad komandoj turim kur kas geresnių žaidėjų, tiesiog numetu jam kamulį ir iš šoną stipriai nueinu ir darykit hebra, ką jūs čia norite. Taip, taip, taip. Ir, nes nėra. Ir turbūt mums čia kalbant mažai kas net įsivaizduoja, kaip tai atrodo ant parkėto privaloma, va čia irgi vienas iš highlightų. Tas rungtynės pasižiūrėjus, tik tai tada suprasi, kiek iš esmės Lietuva buvo Sabonio, Marčelos ir Karnišavo komanda ir kaip visi buvo stipriai atsitraukę. Jeigu mesdavo kas nors iš toli ir tai nebūdavo tarp mūsų minėtų krepšininkų, tų trijų, jeigu tai būdavo Chomičius ar Lukminas ar Štombergas ar Gvidonas ar Krapikas, jau opa, jau kažkas kitas. Nu, kas čia, žinai, nu, kaip mokyklai palaikydavai, kai meta nepripažintas lyderis, koks Dainius Rudminas, žinai. Nu, davai, ai, kitą kartą. Tai, tai jo, tai, tai buvo iš tikrųjų įspūdinga. Taigi Karnišovas kem 4, kem 2, na, o likus 30 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos Karnišovas baudų metimais 48-47 sumažina atsilikimą iki vieno taško. Mes apsiginam ir likus 4 sekundėm dar Sabas sumeta baudas ir po 2 kėlinių, kad ir kaip gerai juda Jugai, jie tikrai juda gerai, Džordžievičius jau sumetęs 5 tritaškius, Jugų tritaškių pataikymas tulbinamas, 48-49 priekyje Lietuva. Aš čia turiu netgi tokį reikalą. O. Išsiprinskrininau. Tai čia yra skaičiai, kurie rodo, kaip iš tikrųjų įspūdingai atakavo po 2 kėlinių. Čia 2 kėlinių statistika Jugoslavai. Štai matote, tritaškių pataikymas 11-7, na įspūdinga. Iš jų 5 Džordžievičius įdūręs. Dvitaškiai irgi, na puikiai, 12-8, su baudom silpniau, bet pažiūrėkit, kaip ir Lietuva. Gerai atakuoja, klaidų pakankamai nedaug. Gaunam, kaip čia, taip. Iš šitos pusės geriau matyti. Gaunam kovą dėl atšakusių kamuolių, bet tik tai 12-9, nes na, prametamų metimų beveik nėra. Nėra ką kovot. Iš tikrųjų labai aukštos kokybės rungtynės puolimo prasme ir na, tikras grožis, teisingai. Jo, aš ką iš pirmos pusės pasižymėjau, tai nu, neįtikėtinas Marčiulionio žaidimas tiek priekiu, tiek nugarai išnaudoja savo pranašumus. Net nežinau, kad taip Marčiulionis gali užtikrinti nugarą į krepšį žaisti. Tas pats Karnišovas, ta plastika, krepšinio supratimas, tai tikrai šias rungtynės žiūrint net suabejoju. Ta Jugo plastika turėjo menį. Kas turėjo geresnę karjerą. Arba... kartos žiūrovai tik supras. Arba Diroga ar Karnišovas turėjo geresnę karjerą, nes žiūrint iš tas sunkinės, tai Karnišovas tiesiog nu, atrodo elitinis Europos žaidėjas tuo metu buvo. Ir dar pasižymėjau į klaidas į gynyboje, kuomet ateinama iš pagalbą iš stiprios pusės arba nespėjama tiesiog keistis, tai čia tokių taškų praleidome 14 ir iš tų 14 12 kam priklausys, mėgit, iš Lietuvos rinktinės. Aš tai žinau, atsakymą, tai sakyk, nesakysiu. Sakyk. Rimui Kurtinaičiui. A ne. Jo, tai 12 taškų grinai atėjo po jo klaidų, kai jis ateina iš stiprios pusės arba nespėkiais 3-3 taškiai Džordžičiaus ir vienas Danilovičiaus. Šiaip įdomus tas faktas, kad starto 5 rungtynės pradėjo Kurtinaitis ir Lukminas. Ir tai kažkiek buvo orientuota į polimą, nes kalbėjau su Gintaru Krapiku ir jis sako, nu aš nenoriu girtis ar vaidinti, kad aš buvau labai svarbu žaidėjas, nes tikrai toksai nebuvau. Bet sako, aš dažnai startuodavau su gynybinėm užduotim. Aš sako, polime nieko neveikdavau, bet aš būdavau tas, kuris gynyboj startuoja ir stabdo svarbiausią varžovų gynėjų linijos žaidėją. O sako, prieš finalą... Dobermanas, kaip pasakytum, žinat, ir Kobe Bryantas. Jo, o sako, o prieš finalą buvo nuspręsta taip, kad labiau reikia polimo, geresnio polimo, kad užpultume. Ir sako, dėl to buvo pasirinktas Kurtinaitis startė, o Krapikas beveik nežaidė į antroje pusėje, regis tik tai pirmą kartą žengė į aikštelę. Mhm. Ir gali matyti, po pirmo kėlinio, kem 9, kem 8, finalams visiškai neįprasti skaičiai. Lietuviai su Jugoslavais jau buvo žaidę grupės etape ir tada Jugoslavai laimėjo 70-61. Vadinasi, grupė etape buvo kur kas mažiau taškų, nei kad jau matom, kokiu tempu finalas ėjo. Taigi antras kėlinys prasideda, nuotaikos neblogos, mes turime taško pranašumą, antrą kėlinį 2 taškų atidaro Sabonis, tai ir 3 taškų mūsiškių persvara. Na, bet čia svarbus momentas, nes tai yra vienas pavyzdžių, kas netrukus dėsis, sužaidus vos 1 minutę pirmoji isteriška Arvido Sabonio reakcija į teisėjo švilpuką. Galvoju, kad reikia daiktų savais vardais vadinti, tai tikrai buvo isteriška reakcija, neadekvati, sužaidus vos 1 minutę, kai gavo pražangą polime. Galima diskutuoti, pražanga buvo ar nebuvo, kaip ir Jugai diskutuotų turbūt dėl ne vienos pražangos. Man atrodo, kad ten buvo pražanga polime. Bet Sabonis jau rodo, kad yra labai labai karštas. Aišku, įtampa milžiniška, kalbam apie Eurobasket finalą, bet užsidega mūsų esminis lyderis ir tai, kaip vėliau paaiškėjo, nieko gero nedavė.
Jo, ir dar ankstyva, po to buvo ir Divaco ketvirta pražanga, kas atrodo irgi turėtų suteikti teigiamą psichologinį balansą Lietuvai, bet atrodo, kad buvo skirtingai. Vis tiek serbai nepasidavė, jie tiesiog žaidė savo žaidimą, o lietuviai kuo toliau, tuo labiau tai įtampa kilo. Jo, ir Saboniui tai buvo viso labo antra pražanga, jisai pirmoje pusėje turėjo vieną pražangą. Ir mūsų komanda antro, pirmauja. Jo, antro kėlinio gauna tik antrą pražangą ir jisai reaguoja taip, tarsi tai būtų ketvirta pražanga ar kažkas tokio. Ir But, ir teisėjas jį įspėja. Jo, ir Jonas gerai pastebėjo, Divacas gauna ketvirtą pražangą ir atrodo, kad Jugoslavam tai irgi didžiulis praradimas, tai yra, kaip sakiau, didžiausių žvaigždė iš NBA visą kitą, bet Jugoslavai kažkaip visai kitaip reaguoja. Pas mus, man regis, iš karto, tai kiekviena pražanga Saboniui buvo sutinkama tarsi nacionalinis įžeidimas kažkoks. Taip, taigi sužaidus pusantros minutės, būtent Divacui ketvirtoji pražanga jį keičia Rebraką, na ir tada jau prasideda Arvido šou. Arvidas maitinamas kamuoliais, nes žinoma, Rebraką 23 metų liaunas. Rebrača, prašau, Rebrača. Fuck me, tu sakai serbai pusę podcast'o. Rebrača, ta prasme, bet čia yra pavardė. Rebraką tarė amerikonai, kurie nemoka ištart. Gerai. Rebrača. Rebrača. Kaip man sunku su šitam podcast'e. Sabas maitinamas kamuoliais, dėjimas per Rebrača. Ir dėjimas toks, kad šitas nekyla nuo parketo, užsiemęs už nosies, ten alkūnę užvažiavo, ne specialiai, bet užvažiavo Sabas dedant, bet tai yra istorinis dėjimas. Arvidas ten atsirevančiavo taip, gerai. Bet, aš nežinau, jeigu dar buvo dulkio ant to krepšio, tai jų nebeliko. Jo, ir buvo dvigubinimas toj paraliai galinė, bet nieko, kaip nieko nejausdamas apsisuko ir dėjimas su visomis somu. Ten turbūt tikrai galim sutikti, kad Sabui asmeniškumai suveikia, jisai prisiminė turbūt tą pirmo kelnio dėjimą per jį ir grūdo taip. Ir dar tą alkūnę užtaikė, kairę alkūnę, Rebračiai. Aš įsivaizduoju, kad tenai koks Obradovičius ant suolo turbūt bent jau tai, o, pičku matė. Tokį lengvą, o, pičku, o. Ir mačiau... Būtent apie šitą epizodą YouTube komentatoriai iš užsienio irgi komentuoja, kur buvo ieškama tų sąmokslo teorijų, tai visi pažymi šitą epizodą, kad realiai tai čia turėjo būti nesportinė pražanga, nesvarbu tai tyčia ar netyčia, bet užvažiavimas alkūnė į veidą yra nesportinė pražanga. Ar tikrai, ten buvo tiek žaidybinis epizodas, kad na, toks jis, kuris pats Rebrača sulindo į alkūnę Sabo. Bet šiais laikais bet kokiu atveju tai yra fiksuojama nesportinė pražanga. Okay. Jeigu... Okay. Taigi, jo, čia tas momentas, kurį tu minėjai, kai pasipila tos techninės pražangos ir lietuviai... Taip. Tiksliau, viena techninė pražanga, Jugoslavai protestuoja dėl šito epizodo. Taip, nes Rebrača bėga kraujais. Jo, ir jis įrodo, kad aš kraujuotas ir kas čia darosi. Taip, taip. Ir Jugų suolas gauna techninę, kaip tu sakai, taigi pelnom 4 taškus iš eilės, nes Sabo taškai, sumetam baudas ir dar kamuolys mūsų rankose, pelnom dar 2 taškus, 6 taškai iš eilės. Ir čia yra fantastinis momentas, nes lietuviai turi didžiausią persvarą rungtynėse 59-54, Jugai karščiuojasi, nes ką tik techninė, šiaip jie pikti, nors valdosi tuo pačiu reikia pripažinti ir, na ir tada įvyksta labai nemalonus epizodas, aš apie jį šiandien kalbėjau su treneriu Garastu. Būtent mums turint 5 taškų persvarą, Kurtis užsidirba 4 pražangą ir, na, akivaizdu, kad tai yra tik tai sužaistos porą minučių, antram kelny reikia keisti Kurtį ir Garastas sako, jog nepamatė su Henriku Giedraičiu ir toj pačioj atakoj gavo 5. Kurtis, viskas, baigėsi jo rungtynės, na ir ką, ir sužaidus 3 minutės, 6. Džordževičiaus tritaškis, jau laimim tik 2 taškais, sužaidus 5 minutės Danilovičiaus, 3. Tritaškis, beje labai dažnai šnekama apie Džordževičių, bet iš tikrųjų toli gražu ne jis vienas ten svaidė tuos trajakus ir bodyrogą ir Danilovičius pylė normaliai. Ir sužaidus 5 minutės po Danilovičiaus tritaškio vėl lygu 62-62. Maža to, 4. Pražangą gauna ir Karnišovas čia pat po 14 sekundžių. Jo, ir dar grįžtant prie 5-osios Kurtinaičio pražangos, nežinau, sutapimas ar ne, bet tada automatiškai serbai iš karto stojo zoninę gynybą ir manau, kad čia buvo tiesiog taktinis įėjimas, nes Kurtinaitis geriausias Lietuvos snaiperis, jis gauna 5 pražangą ir tuomet tiesiog pradedama provokuoti mesti iš toliai, lietuviams nekrenta tolimi metimai antroje pusėje ir serbai atsigauna. Tai dar susiję ir su to, kad Divacas sėdė ant suolo ir visi kamuoliai Saboniui, tai čia ir Sabonis net trajakus buvo priverstas pradėti metyti, nes nėra kur po kažiai įsiterpti, jo, tai o vienas Rebrača čia nebesusitvarko. Tai ta zoninė gynyba tikrai buvo serbų toks netikėtas įėjimas, bet jis išmušė lietuvius iš vėžių. Na ir čia lietuviai tikrai išmušti iš vėžių, Saboniui po kaše nepavyksta maudyti Rebračios, nes ten susispaudė daugiau Jugoslavų, visi nervinamės, rezultatas lygus, Karnišovo 4 pražanga, kur čia jau neturime, ir sužaidus antram kelinį 7 minutės Sabonis rėkė teisėjui, kad buvo bauda Divacui. Ten mes kalbam apie tą epizodą, kada
mes diskutavom, pražanga buvo ar nebuvo, žiūrovai patys galės pamatyti, likus sužaidus 7 minutėm antram kelny, Divacas iškėlė rankas, gal šiek tiek šoktelėjo į Arvidą, Arvidas įsitikinęs, kad bauda, teisėjas jos nefiksuoja ir tada Sabonis šokinėja teisėjui, tiesiog prišokęs į veidą vos ne, taip, kad vos neįlūžta parketas ir gauna pelnytą techninę pražangą. Ar buvo pražanga Divacui sunku pasakyti, bet kad Sabo reakcija nepateisinama, tai ten faktas turbūt. Jo, ten ta pražanga 50-50, net žiūrint epizodą kelis kartus sunku pasakyti, ar jinai buvo ar ne, ir ta tokia reakcija irgi atrodo, kad viskas žaidimas lygiai klostosi, tu neimėti iš pakrepčio, grįžk į gynybą jau, bet techninė pražanga ir po to dar sekantis tritaškis, kas serbai ir pabėga. Ta reakcija, nežinau, ar kažką panašaus esu matęs, šiaip matydavo mes tą patį ir per tą patį iškirptą vaizdą ir tą Sabonį šokinėjant ir tą trenginti galvą į krepšį, matydavom, kai iškarpydavo, kur neva tai bandydavo pritemti. Čia visas Sabonio vaizdas dėl tos mūsų nelaimės, kaip čia jisai pasiaukojo. Bet žiūrint rungtynes, tas momentas, jis yra, nebijokim to žodžio, idiotiškas. Ta prasme, tu praėdi taip skiričiotis svarbių rungtynių momentu, aš nežinau, ką tikėdamas pasiekti. Teisėjimas jau iki tol buvo pakankamai sugnistas, švilpiama yra į kairę ir dešinę, bet kas, teisėjai, galim sakyti, nekontroliuoja rungtynių, tai nėra švilpimas į vieną pusę, jis yra į abidį pusės kvestionuotas, ta prasme, mes jau kalbėjom ir apie pražangas. Tuo labiau, kad pražangas. Netrukus Divacas gaus idiotišką penktą pražangą už nieką. Jo, jo, tai akivaizdu, kad tas teisėjimas nėra aukšto lygio ir aš nežinau, ką Sabonis tikėjosi pasiekti šokinėdamas šitaip prieš teisėjo veidą. Na, turint omenyje įtampą tų rungtynių, tiesiog akivaizdu, kad neatlaikė. Neatlaikė nei Arvidas, nei kaip vėliau ten bus galim pamatyti ir Marčelą, ir mes visi buvom užkrėsti viso to, ir turbūt daug metų dar daug kas ir po šiai dienai tiki, kad iš tikrųjų ten mus kažkas tai nužudė, ir kad kažkas tai kitas, bet ne mes patys dėl to, kad pralaimėjom Jugam kalti. Iš tikrųjų, tai turbūt drąsiai ir tiesiai galim pasakyti, kaip ir yra pasakęs Vladas Garastas, nu, triedaliojomės ten per daug, ryškiai per daug ir čia blogiau turbūt už Džordžio Vičiaus 9 trajakus. O štai ir situacija po tos techninės pražangos ir tai buvo labai esminis momentas, sumaištis visiška, Danilovičius sumeta baudas, Džordžio Vičius dar šeria tritaškį, 72-64, taigi dar ką tik turėjom 5 taškų persvarą po to, kai varžovai gavo techninę, PM9, PM4, o dabar jau 7-2-4, Jugai pilnai išnaudoja tą techninę maksimaliai. Na, bet čia geros naujienos. Jau atrodo, kad mum kapiec, Divacas gauna penktą baudą, kurios, kaip sakėm, vargu ar buvo, na, bet jau, bent jau netokia bauda, kad išvaryti iš aikštelės žmogų. Jo, labai keista. Ta penkta bauda, tai ten tiesiog Arvidas Vonis bandė taisyti kamuolį, Divacas dar šonė atrodo net pats traukėsi nuo tos pražangos, bet sušilpė kažkur surado ir neaišku už ką. Bet man dar įstrigo vienas epizodas iš serbo pusės, kur irgi, jeigu norint taip, tai tikrai būtų techninė pražanga, kai Danilavičius metė tritaškį, jisai pašoko, su jo nusileido, buvo užfiksuoti žingsniai ir jisai pasiėmė kamuolį ir šveitė tiesiai į Saulių Štombergo koją. Tai man čia nesuprantama, kaip lyg niekur nieko, tiek Saulius nuėjo, tiek teisėjai nieko nematė. Na, Saulius lyg niekur nieko, jam 2-2 jis dar jaunas nieko neįrodęs, čia Danilavičius metė, oreva, gal nepastebėjau. Teisėjai tik 2, ne 3 kaip dabar, gal irgi nepamatė. Nu, nurašykim tai, kad buvo prieš 25 metus. Nu ir ką, ar Divacas iškrenta iš rungtynių ir kasgi gali būti geriau? Aišku, Jugai dar turi 8 taškų persvarą, bet laiko dar yra 12 minučių. O Sabas dabar jau drošia Rebračią. Ir Rebračia vos tik pasirodo aikštelė, iš karto užsidirba trečią ir ketvirtą baudą vienos atakos metu, nes ten Sabas jau daro, ką nori. Viena po kitos pražangos. Viena po kitos ir dabar jau akivaizdu, kad reikia tik maitinti Sabą kamuoliais. Jugai po krepšių nebeturi galimybių normaliai gintis. Tiesiog nebėra. Vladis 2-16. Out. Ir tada prasideda akivaizdus tas provokavimas mesti bet kam, tik ne Marčiulioniui ir ne Saboniui. Dvigubinami duodama specialiai mesti Gintarui Krapikui, Sauliui Štombergui. Taip. Ir ta jų taktika absoliučiai pasiteisina. Taip. Nu ir Karsu žaidus 9 minutės antrajame kelinyje Marčelos dvitaškis, jau atsiliekam tik 4 taškais, vėl atsigaunam. Tada Džordžievičius šeria savo 8 tritaškį metimą, 75-68, bet kažkaip mes tvirtai jaučiamės turintis tokį ūgį po krepšiu, tokią masę, plus visai gerai juda ir mūsų perimetro žaidėjai. Karnišovas puikiai žaidžia, Marčiulionis fantastiškai žaidžia, praktiškai neprameta ir sužaidus 12,5 minutės. Štombergas sumeta baudas ir Lietuva vėl prieky 75-76.
Lieka dar 7 minutės. Iki pabaigos Džordžievičius įmeta savo paskutinį. Čia svarbi vieta. Mes dažnai šnekam, kad Džordžievičius nužudė Lietuvą, bet jisai savo paskutinį tritaškį įmetė sužaidus 13 minučių. Reiškia, likus 7 minutėm, Džordžievičius kala savo 9 tritaškį, išveda Jugus į priekį 7-8-7-6, bet Jugų persvara tik 2 taškai. Daugiau Džordžievičius nebeimės. Tai kasgi nutiko po to? Po to Bodirogos 3 taškai. Dar vienas pavyzdys, kad ne tik tai Džordžievičius ten mus smaugė, 81-76, nu, mes mėtom iš toli. Jau Sabas po kažkai nesuranda, vietos neturi, kuris įsprausti, Sabas gauna 4 baudą ir nervinis įtemptumas, kaip sako Garastas, kyla. Ir tie metimai geri, ten Štombergas išsimeta, Lukmanas išsimeta, žaidėjai kurie tiesiog pataiko, jie išsimeta visiškai laisvi ir jie tiesiog neįmeta. Vėlgi, kas žino, kas būtų, jeigu jie būtų tos metimus pataikę, kaip kad kito aikštės pusėje ir Bodiroga ir Džordžievičius sunkesnius metimus prieš tai pataikė, mes gaunam tikrai lengvus, laisvus darbinius metimus ir nepataikymus. Tas Džordžievičius 9 tritaškis išvedęs Jugus, kaip vėliau paaiškėjo, į persvarą, kurios mums jau nebepavyko sunaikinti, tas tritaškis buvo, aišku, labai skaudus durys, bet sakyčiau, kad Bodirogos tritaškis po to, iš karto, kitoje atakoje, buvo gal net ir esminis smūgis, nes laikas tirpsta. Paskui dar Sabo 4 bauda, mes nervinamės maksimaliai, čia tiesiog net laikymas kapitalus nerviškai. Jo, reikia pažymėti, kad Lietuviai irgi sustojo zoninę gynybą po Sabonio techninės pražangos, kuri buvo gauta dar esant rezultatų 64-69 ir Lietuviai gynėsi zoną iki tol, kol Sašo Bradovičius pataiko 6 tritaškį prieš tą zoninę gynybą, nes jis absoliučiai neveikė ir jis, man atrodo, tikrai buvo perlaikyta tą zoninę gynybą. Nebejoju, likus 5 minutėm klysta Štombergas, Jugai perima kamuolį, Džordžievičius greitajame puolime, 38 taškas, 83-76, jau minus 7, laikas tirpsta ir nu, čia momentas, kur aišku atsigauti jau labai sunku, nebeturim Kurčio, Sabas gauna 5 baudą, jos aišku irgi nebuvo, kaip ir nebuvo Divacui 5 prieš tai, nu, teisėjai ir toliau groja gražiai šitose rungtynėse. Bet nebeturim Sabonio, bet mes apsiginam ir Chomičius kala tritaškį. Valdemaras Chomičius kala tritaškį. 83-79, mes vėl apsiginam, Paspalis prasižengia kovoje dėl kamulio. Einikis meta baudas, jas sumeta, likus 4 minutėm jau tik tai 2 taškai skiria komandas, 83-81. Sužaidus dar pusę minutės fantastiškas Marčiulionio dvitaškis ir mes tik tai tašku atsilikinėjam. Ten prieš tai Jugai baudą vieną įmetė. Taigi 84-83 ir atrodo, kad gyventi dar galima šitose rungtynėse. Lieka 3,5 minutės, vienas taškas skiria komandas, na ir čia Saša Obradovičius iš kažkur ateina ir šis dabar treneris. Pelno dvitaškį metimą, kuris atstato Jugoslavų pranašumą iki 3 taškų, 86-83. Ten tritaškis buvo, 87-83. Jo. Ja. Tritaškis, atsiprašau, taip. Tai čia tas šeštasis, kaip ir minėjau, zoninės gynybos, ten Karnišovas tiesiog neprieina, jis liko ant 45 laipsnių, nors skampėjo Obradovičius laukia ir nespėjo susistumdyti. Ir tas šeštasis tritaškis, kuris, man atrodo, ir buvo šitas esminis, kai jau Lietuvė atrodė, viskas atsigavo, net kai atrodo, po to Sabonio išvarymo jie antrą gyvenimą išgyveno ir toks sugrįžimas ir tas tritaškis vėl numušė viską. Taip, ir tas tritaškis didina iki 4 taškų Jugoslavų pranašumą, 7-8-3, teisingai. Ja. Na, o čia įvyksta jis dar vienas istorinis momentas, po pusės minutės nuo to tritaškio, atsiliekam 4 taškais. Saulius Štombergas įsirėžė į Danilovičių. Šiaip, atsiprašau, aš dar prieš tai, kad irgi paneigtas kažkokias sąmokslo teorijas, kaip tik atakoje prieš tai Džordžievičius polime gauna labai keistą pražangą. Ten atrodytų daugiau buvo vaidybos iš Chomičiaus pusės negu Džordžievičius pražanga, bet teisėjai nusprendžia, kad yra Džordžievičiaus pražanga polime. Tai Divacas žvengia ant suolo, Džordžievičius žvengia, visi žvengia. Taip. Bet tiesiog toks ir skirtumas. Jugai žvengia, o mes trypiam, supranti, kojom. Jo, nes čia turbūt esmė buvo suprasti, kad čia yra žemas teisėjavimo lygis, o ne kažkoks tai specialus nuteisėjavimas į vieną pusę. Man labai patiko Vlado Garasto frazė apie tai, vat, apie vieną iš tokių epizodų, kaip Jugai reaguoja ir kaip mes reaguojam. Sako, va čia yra tauta apie serbus kalbės, sako, sutvirta žaisti tokį sportą, sako, tokiais momentais. Sako, jų šaltas protas, iš esmės, netgi kai mes tenai boikotuojam, kad tuo išeisim iš aikštelės, netrukus apie tai pakalbėsim. Džordžievičius tuo metu, kai jam iš dešinės vyksta boikotas, piketas ir su plakatais stovim, supranti, mes išeinam. Prisirakinę su grandinėm. Taip. Džordžievičius tuo metu ramiu šaltų veidų meta Europos čempionato finale baudas.
lemiamas, svarbias baudas. Jozukas ten fakais. Jozukas šeria fakais ir jis jie sumeta šalčiau negu šaltai. Čia yra labai geras pavyzdys, kaip šaltai jugai elgės tokiais kritiniais momentais. Tai čia didžiulė pagarba jam. Beje, su Džordžiu kalbėjau apie tas rungtynės. Tai vat po šito podcast'o dar galėsim pataukšti. Taigi, sužaidus 17,5 minučių, likus 2,5 iki rungtynių pabaigos. Jums kaip atrodo, buvo Štombergui pražanga ten polime prieš Danilovičių ar ne? Čia daug metų apie tai kalbama. Nu, aš tai manau tikrai nebuvo. Aš net sakyčiau, kad 2+1 turėjo būti, o ne pražanga polime. Mhm. Šiaip net ir panašu, kad ir Štombergas galvoja, kad yra 2+1 iš tos reakcijos. Nes man irgi, aš nesu tikrai ekspertas, man tokios situacijos yra pačios sunkiausios krepšinėje turbūt įvertinti, kada tai yra polime pražanga, kada gynyboj. Bet ten net pati Štombergo reakcija, jisai vos netrodo, kad 2+1, ką tik padariau 2+1, ne? Ir truputėlį apie Štombergą kalbant, man irgi žiūrint, kaip jisai užtikrintai išėjo tas finalo rungtynes, jo, ten jis vieną kartą sugribavo, numetė kamuolį, prado, bet šiaip tas jo išėjimas buvo tikrai užtikrintas ir man atrodo, kad jis per vėlai žengė į tą finalinį mačą, jisai galėjo ir pirmam kilnyje jau gauti progų, žinant, koks Lietuvos soliukas buvo neužtikrintas, tai tas jo išėjimas tikrai buvo neblogas ir man regis, jisai nusipelnė daugiau minučių. Bet man tas pats ir su Valdemaru Chomičiu, mes kalbėjom, kad jam 36 metai jau nueinantis, bet jisai išėjo, atsistojo prie Aleksandro Džordžiovičiaus ir jisai tiesiog prilipo, ketur kiek žaidėjų bandė įstabdyti, Džordžiovičius nesustabdė, Chomičius išėjo ir tikrai Džordžiovičius nebegalėjo, nebeturėjo tiek laisvės. Gerai, gerai, o dabar tas momentas likus 2,5 minutės. Ir čia buvo, įsivaizduokit, -4, 8-7, 8-3. Jeigu būtų istorijos ratas kitaip pasisukęs, 2 taškai su pražanga, ar ne, tai tuo metu galėjo būti tik tai 1 taško skirtumas tarp Jugų ir Lietuvos likus 2 minutėms. Bet į ką tai išsigimė galiausiai? Lietuviai protestuoja, taškai neišskaityti, lietuviai protestuoja, gauna techninę, lietuviai eina lauk iš aikštelės, Marčiulionis ir kompanija rodo, kad mes rungtynių nebetęsim ir kyla didžiausias chaosas turbūt Eurobasket istorijoje. Aš nežinau, ar apskritai yra buvę tokio lygio ar net netokio lygio rungtynėse kažkas panašaus. Viena šalis, viena rinktinė sako, kad mes šito cirko nebetęsim ir tai man primena iš esmės, nu ką žinau, ką čia man primena. Nu kažkas panašaus, kas vyktų gal pas mus kokiam nors kieme, kur mes stumdomės su kokiu gobiku, jisai galiausiai įsižeidžia ir sako, kad jis nebežais, jeigu mes taip darysim. Sėdant savo motociklą ir išvažiuoja namo. Taip, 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 bet tai yra Eurobasket finale. Ir aišku, sumetęs Džordžiovičius baudas už techninę mūsų didina Jugų pranašumą iki jau 6 taškų ir tada dar ateina apsikabinęs Marčiulionį kviesti tęsti tas rungtynes. Kaip ir Marčiulionis buvo pasakojęs, ką jam tada sakė jausi Džordžiovičius, ar ne? Jo, taip pat ir spaudos konferencijos į Graikijoje tiesiog pasakė, kad Džordžius sako, einam žaisti, nes jūs gausite didelę baudą ir panašiai dėl tos visos. Ir tada Arvydas Sabonis sakė, nieko aš sumokėsiu tą baudą. Jo, Sabonis žadėjo sumokėti baudą, bet ko lietuviai išsigando, apie ką iš karto buvo pakalbėta, taip. Kad kitais metais gali būti atimta iš jų vieta olimpiadoje. Jeigu jie išės. Jie jau buvo užtikrinę vietą Atlantos olimpiadoje 96 metų ir nuskambėjo tokia mintis, kad vyrai, jeigu mes čia dabar išeinam, mum gali nebeleisti kitais metais žaisti. Ir tas dalykas nusvėrė tai, kad netrukus sugrįžo aikštelė. Taip, bet šiaip taip. Kaip ir kalbėjom, jeigu žiūrėsite FIBOS įrašą, tai šita vieta yra iškirpta. Žiūrėkite tą graikišką, truputėlį prastesnė kokybė, bet ten visos emocijos matosi. Ir labai sunku nesurasti tą vietą, kuri yra iškirpta. Turėkite omenyje, lieka 2,5 minutės, Štombai pražanga puolime ir kaip tik paskui vaizdelis trumpam dingsta ir grįžta. Sabonio ašaros. Jo, kai Sabas kažkodėl verkia ir Džordžiovičius jau varosi kamuolį, Jugai vėl puola. No. Bet turi kažkaip nebe 4, jau 6 taškų persvarą. Taip. Dar ten įdomus momentas, nes atėjo ne tik tai Džordžiovičius kviesti Lietuvą žaisti rungtynes tęsti jas toliau, bet atėjo ir Divacas, kuris irgi kalbinėjo, o tada, aš nežinau, ar jūs atkreipė dėmesį, nes mes... Obradovičius. Atėjo Želko Obradovičius. Maždaug eikit laukišę. Man tai patiko. Jisai yra asistentas Jugoslavų ir jisai ateina išsikvies saviškių velnio prie suolo. Ką jis čia daro? Davai lauk, ar čia jūsų problemos maždaug. Vyriausias treneris sėdi ramiai prie suolo, ateina Želko pasakyti, kad davai vonišę Džordžiovičiui ir Divacui. Želko kiek tada metų buvo, aš dabar Diskietas, bandau žiūrėti. Jam tuo metu buvo 35 metai. Realiai jisai buvo labai jaunas treneris, ar ne? Dar... Divaco metų kažkur. Nu, ne Divaco, okay. Truputėlį vyresnis, bet tai yra jaunas treneris, bet jau matosi, kad jau auga žvėris ir jisai. Bet jis taip piktai, ką jis čia šnega dabar? Na, ar čia jūsų problemas? Nenori jie žaisti, kokią žaidžia. Bliamba, kaip įspūdinga.
Tikrai, tikrai įspūdinga. Bet reikia pažymėti, kad jisai buvo jaunas treneris, bet jau du kartų Eurolygos čempionas. Tai. Jo, šitas faktas apie jį kalbėjo. Taigi, Džordžievičius sumeta baudas, minus 6, lieka 2 minutės 15 sekundžių, 8-9, 8-3. Mums nepavyksta apsiginti, Paspalis meta baudas, Sabas ant suolo verkia. Paspalis įmeta vieną baudą, likus 2 minutėm 90-83. Mes tęsiame rungtynes. Marčiulionis, net ir po to, kai ką tik protestavo, kad išeisim ir buvo vienas to protesto iniciatorių, kala tritaškį, 90-86, vilties dar yra. Obradovičiaus, Saša Obradovičiaus, dvitaškis metimas, toks labai skaudus, kur atrodo, kad na dar apsiginam, dar yra laiko. Vėl minus 6, bet Marčiulionis sumeta baudas likus minutiai ir 8 sekundėm. Vėl minus 4, 9-9-8-8. Jūgai, likus minutiai, gauna baudą puolime, penkta pražanga Dejanui Bodirogai ir likus 50 sekundžių. Šarūnas Marčiulionis meta iš 3 taškų zonos metimas, kuris galėjo sumažinti lietuvių atsilikimą iki vieno taško, bet kamuolys išsisuka iš krepšio. Jis, tas metimas, galėjo keisti iš esmės istoriją. Kiek daug buvo galimybių ją keisti ir nereaguoti, ir nesinervinti, ir pataikyti, ir Džordžievičiaus kitokios dienos, ir visokių dalykų galėjo būti, bet tas metimas irgi vienas iš tų, kuris galėjo būti, bet nebuvo. Ir čia vėl kalba apie tų rungtynių tokį neįlinį lygį ir grožį. Atrodo, jau viskas nuspręsta, kai Sabas gauna penktą pražangą. Nevelnio. Atrodo, jau viskas nuspręsta, kai mes išeinam ir sakom, nebegrįšim. Nevelnio. Minus 4, Marčelos tos tritaškis atrodo įkrenta ir išsisuka. Dar anksčiau atrodo, viskas nuspręsta, jo. Kai Jūgai gavo techninį ir mes turim plus 5 ir atrodo, jau mes perėmėm vadžias į rankas, žinai. Jo, tai tokių lūžių daugybė, bet viskas iki paskutinių sekundžių vis tiek yra kapojamasi. Na kągi, Marčiela prameta, minus 4, mes aišku turim jau prasižinginėti, primenu atakos laikas 30 sekundžių, negalim leisti tiksėti toms sekundėms visoms, taigi prasižengiam, Džordžievičius įmeta vieną baudą iš 2, vieną baudą ir pelno 41 tašką, 41 tašką, jeigu persvara vėl 5 taškai, na Marčielos 2 baudų taiklių, likus 3-4, vėl komanda skiria 3 taškai, vėl buvo galbūt galima bandyti neprasižengti, nežinau. 30, buvo likusio 33 sekundės. 34-33 sekundės. Kita vertus, na taip ir nelik rizikinga leisti, kad jie ištratintų visą atakos laiką ir paliktų mums 3-4 sekundės. Jo, tai tuometiniam krepšinį iš tikrųjų tos 30 sekundžių, nu atrodo, jeigu dabar tai būtų tokia situacija, 94-91 ir 33 sekundės, tau reikia gintis, nu tai... Faktas, kad tu gintumėsi ir bandytum tiesiog, turėtum 9 sekundės apsiginus, nes dabar tu prasižengi ir kaip ir realiai tu esi palaidotas. Dabar daug kas turbūt būtų kitaip, turint omeny ypatingai, kad Džordžievičius išdarinėjo, turbūt ir zoną nebūtume taip stovėję, žinai, kai mums šeria vieną po kitą trajakus. Na ir ką, aišku, Marčiela sumeta baudas, bet reikia prasižengti, prasižengiam prieš Danilovičių, šito rankos nedreba, 95-90, mes neužpuolam ir jau tada Džordžievičius kelia rankas į viršų, dar prieš Paspalį mes ten prasižengiam, Paspalis vieną dekoratyvinę baudą tuo savo šlikščių metimų įmeta, 96-90 ir reikia pripažinti, kad fantastiškai Jugoslavų komanda atlaikė, na ne tik tai, kad fiziškai, bet ir psichologiškai nuostabiai. Iškovojo pergalę ir Lietuvai šeria skaudžiausia arba vienas skaudžiausių antausių mūsų šalies krepšinio istorijoje pralaimimas Europos čempionato finalas. Jo, Marčiulionis tampa MVP, šiaip irgi gana neįprastas dalykas, kada ne čempionų komandos žaidėjas tampa MVP. Absoliučiai epinis jam čempionatas, epinis visai Lietuvai, tiksliau ir Marčiulioniui ir Saboniui. Marčiulionis beveik po 24 taškus mesdavo, Sabonis po 22. Pasižymėjau kelis tokius įspūdingus jų abiejų pasirodymus prieš tai per rungtynės grupių, pavyzdžiui, varžybose. Sabonis su Graikija turėjo tokį 18.23 kamuoliai. Tam pačiam Graviui Marčiulionis 28 taškai. Kitos buvo rungtynės tas pačios su Jugoslavija grupėje. Marčiulionis 22 taškai, Sabonis 18, likusi komanda 21 kartu sudėjus. Su italais Marčelo 32 taškai, 8 asistai, Sabonis 19 taškų, 19 kamuolių. Žvėriški skaičiai, kaip bežiūrėsi. Ketvirtfinalyje su Rusija Sabonis be keitimų 40 minučių, 33 taškai pataikius 14 metimų iš 16, plus 14 atkovotų kamuolių. Pusfinalis su Kroatija. Įdomiausios skaičiai, pirmiausia minutės. Sabonis 38,
Kurnaitis 3-9, Karnišovas su Maršlioniu be keitimų atlošė 40 minučių. Jokingas ir neįtikėtinas faktas, pusfinalėje paskutinės 12 minučių rinktinė žaidė tuo pačiu penketuku, nei vieno keitimo nebuvo atlikta per paskutinės 5 minutės. Marčiulionis, Lukminas, Kurtinaitis, Karnišovas, Sabonis pabaigė tą 12 minučių atkarpę ir jie pradėjo finalą, tas pats penketukas pradėjo finalą. Sabonio ir aš nežinau, aš keliu tokią versiją, kad finale jie buvo pavargę. Man įstrigo vienas epizodas, kai Karnišovas, vienas jaunesnių komandos žaidėjų, jisai nukrenta ant parketo kovodamas dėl kamuolio ir atrodo, tas kamuolys jau kažkur toliau, jau kaip ir bet kuris turintis pakankamai smarvę žaidėjas pašoktų, Karnišovas dar kurį laiką pagulė ant to parketo, nes atrodo, kad net nebeturi jėgų pakilti nuo parketo ir jisai tikrai sunkiai pakyla. Tai čia yra vienas jaunesnių žaidėjų, mes galime įsivaizduoti, kokie galėjo būti pavargę Sabonis, Marčiulionis. Aš manau, kad nelabai galim, žinok, įsivaizduoti, kokie buvo pavargė. Gal ir negalim. Tai buvo finalas, tai buvo nu, Marčiulionis, trečios... Marčiulionis fizinis pasirengimas iš vis kosminis. Jo, jam tai buvo trečios pailių rungtynės per 3 dienas. Ketvirtfinalį, pusfinalį, finalą jis sulošė per 3 dienas. Čempionatas pats truko 12 dienų, per 12 dienų 9 rungtynės. Ne, neįtikėtinas dar tokios minutės. Po kiek Marčiulio, vos ne po 40 minučių žaisti. Jo, bet aš neįsivaizduočiau tai, kad galėtų vykti čia laikiniam krepšinį, kad tu po 40 minučių. Ir dar jūs turėkite omeny, kad Marčiulio nebuvo centras, ar ne, kuris, na, mažiau juda, jis žvėriškai judėdavo, žvėriškai. Tiek polimė, tiek gynybai. Man tai yra fenomenas, man Marčiulio yra numeris vienas krepšininkas ir aš tiesiog, nežinau, ypatingai dar po šitų rungtynių, dar kartą jo žavėjus, dar kartą įsimylėjau, man kažkas jis yra nuostabaus. Bet ką norėjau pasakyti apie tą galimą mūsų išėjimą, Garasta šiandien labai įdomi mintį pasakė, kai mes norėjom išėjti iš aikštelės, nebetęsti rungtynių. Sako, tai labai labai vertino vėliau vienu FIBA vadovu tapęs Vasilakopolas, kad mes neišėjom. Čia Grasų draugelis, tas jo, kur pasakys. Jo, ir kai sakė, kai jie kalbėjosi apie galimybę 2.11 rengti Lietuvoje Europos čempionatą, Vasilakopolas sakė, mes negalim numatyti 3 čempionatų į priekį, mes numatom tik tai 2 tuo metu, taip sakė. Tai 2.7 Ispanijoje, 2.9 Lenkijoje, mes negalim, sako, duoti jums 2.11, bet už tai sako, kad jūs 9.5 neišėjot, aš tau sako, pažadu 2.11 Eurobasket. Nu čia turbūt tiesiog... Legenda, galime tikėt, bet taip, ne, taip, taip, aš tokia legenda yra. Aš pilnai kad tikiu, kad Vasilakopolas labai vertino ir nuo to laiko jie su Garastu buvo labai artimi. Aš pilnai tikiu, kad taip galėjo būti, kad jis taip galėjo pasakyti. Kažin, ar tikrai tas dalykas nulėmė, kad skiria, bet šiaip kad tie santykiai Garastu su Vasilakopolu, jie tikrai yra didžiuliai, iš nei vieno žmogaus tai girdėjau, kad tai buvo neįliniai santykiai, net neaišku, kaip jie susikalbėdavo. Žiūrėk, kad dar Vasilakopolas labai užskaitė, sakė Garastas. Kada vyko apdovanojimų ceremonija, kroatai ragino lietuvius, ką kroatai patys ir padarė, atsistoti ir išeiti, kai bus apdovanojami jugai ant tos didžiulės pakylos. Ja. Tai kroatai išėjo, lietuviai sakė, ką mums šito reikia, čia ne mūsų karas, mes parodysim pagarbą ir savo, ir tiems fanams, kurie čia skandavo Lietuva, ir mes pastovėsim ir kai tuos jugus apdovanos. Beje, labai teisingas pasirinkimas atvėsus emocijoms reikia pripažinti, nu mes pralaimėjom velniškai gerai komandai, mes nebuvom už juos stipresni, jie fantastiška komanda ir verti čempionais būti. Ir kaip sakė Garastas, Vasilakopolas įvertino ir tai, kad nepasidavė šitam, juk Vasilakopolas ir apdovanojo tuo metu jugus. Ne Stankovičius. Stankovičius neatvažiavo, jis net neišdryso eiti, apdovanojo Vasilakopolas ir sakė, kad viena priežasčių, kodėl Garasta labai užrespektino Vasilakopolos, dėl ko vėliau šiam išimties tvarka davė 2.11 Eurobasketą, jog Lietuva neišėjo ir liko ten stovėti parodydami pagarbą ir žiūrovams ir tam pačiam Vasilakopolosui ir gerai padarė, nes ir visam turnyrui. Kroatai išėjo taip ir nebegrįžo 25 metų ant tos pakilos. Gerai padarė. O dar man YouTube'e pavyko rasti spaudos konferenciją po rungtynių, jau visi persirengė, tai Vladas Garastas su Šarūnu Marčiulioniu, klausimai uždavinėjami angliškai, Garastas kalba lietuviškai, jis ten drėbė labai drąsiai, viską tiesiai išviesiai, kad tai buvo surežisuota, sako, mes gerbėme Serbijos krepšininkus, bet tai, kad jie yra valdomi blogos rankos ir mes prieš tai protestuojame. Ir... Bet praėjus daug metų Garastas pats pripažino, jog ir jis pasikarščiavo ir kad dar šiandien su juo kalbėjo apie tai. Sako, 100% tau pritariu, aš jiems sakiau mintį, kad teisėjai klydo į abi pusės ir jokio tendencingo ten teisėjimo nebuvo. Šiaip žinai, kartais mes patys susikūrėm legendą, kurią kartais patogu patikėt.
Patogu patikėti, kad mes ten pralaimėjom, nes mums kažkas kažką neva padarė, kažkokią keulę pakišė. Patogu ir netgi labai lengva nurašyti varžovų gerą komandą, gerą žaidimą, fantastišką vakarą, tobulą pasirodymą kai kurių žaidėjų. Bet tai negarbinga. Mes buvom labai geri, bet Jūgai buvo nuostabus tą vakarą. Aš tikiu, kad mes per 10 rungtynių galbūt 5-5 sužaistume. Nu, tą vakarą mes pralošėm. Jo, ir aš prieš šitą žiūrėjimą rungtynių, tai tokį mitą turėjau pas save galvoj, kad tiesiog nežiūrėk šitų rungtynių, nes čia viskas surežisuota ir viskas, bet pasižiūri tas rungtynės, ieškai, kur čia galėtų kažkas surežisuoti, nu, nesurežisuojami dalykai, ta prasme tikrai aš nematau, kad čia būtų kažkokios sąmokslo teorijos, čia tiesiog yra teisėjų neprofesionalumas ir pjauti tiek į vieną, tiek į kitą pusę. Tai. Apie tą patį teisėją kalbant, tas Džordžas Toliveris, bent jau man iš vaikystės tokia buvo susiformavus nuomonė, tarsi jisai iš dangaus buvo numestas į finalą, tarsi jisai prieš tai neteisėjavęs ir čia va tokį korumpuotą teisėją įkišo, kad jisai nuteisėjautų. Bet jisai lietuviams tame čempionate teisėjavo du kartus. Jisai teisėjavo pirmose rungtynėse su Vokietija ir ketvirtfinalyje su Rusija. Abiejas lietuvį laimėjo. Tai jau būtų trečias kartas lietuviam, kai jis teisėjavo, jo, ne? O aš to net nežinojau. Tas pats Toliveris teisėjavo kitam pusfinaliui tarp Jugoslavų ir Graikų. Irgi ten jisai buvo vienas iš teisėjų. Vadinasi, jisai švilpė per ketvirtfinalį lietuviams, pusfinalį jugoslavams, finale abiem šitom komandom. Jisai neatėjo iš niekur, nu, nebuvo, kad tai nukrenta ir dabar jisai turi teisėjauti. Tai taip galima sutikti, kad teisėjavimas nebuvo aukšto lygio, bet ne, aš niekaip negaliu sutikti ir sakyti, kad tas teisėjas mums nuteisėjavo rungtynės. Tikrai ne, tikrai ne. Šiaip, kokie mes įsiaudrinę ir kokie bereikalo įsiaudrinę, buvom geras pavyzdys Marčiulionio klaida ir mūsų reakcija į ją. Šarūnas Marčiulionis Lietuvai atkovojus kamuolį norėjo skusti kuo greičiau į kitą aikštelės pusę į puolimą ir užmynė galinę liniją. Akivaizdžiai ją užmynė stipriai per pakartojimą, tai iš vis jau žiojėjant ir mūsų iškių klaida būna. Klaida, viskas tvarkoja, teisėja švilpia, klaida atiduoda kamuolį Jūgam, bet mūsų iškių reakcija į akivaizdžią klaidą, nu, yra dar vienas neadekvatumo įrodymas. Mes polam isteriko, draskytis, kažką įrodinėt, kai teisėjas tiesiog sušvilpia akivaizdų taisyklių pažeidimą. Užminėm, tai užminėm, viskas, tęsiam rungtynės. Nu, mes nebuvom psichologiškai pasiruošę. Kaip sakė Garastas, nervinio įtemptumo mes net laikėm. Ir su visa pagarba Marčelai, Sabui, kurie, aš nežinau, jam už tą čempionatą reikia duoti medalį, auksinį vien už tai, už pastangas, ką jie ten atidavė, bet jie perdėgė absoliučiai, visiškai. Nežinau, kiek Marčela, bet Sabas žostkai. Jo, perdėgė, bet ir sakau, ir man atrodo, kad ir nuovargis veikia, nes vis... Manau, kad taip. Ne robotai ir tiek daug žaisti, ypatingai abudu jau su traumų istorijom, tikrai nėra tie šviežiausi žaidėjai, tiek daug žaisti. Sunkiai įsivaizduojama, kaip dabar kažkas tokį krūvį pavežtų, kokį jie pavežė. Taip, taip. Tai ką, tai toks tas finalas, nu, tu, aišku, įvertinai dar pažymėjai žmonės, jo, ar ne? Jo, turiu 5 žaidėjus skiria, kurie žaidė mažiausiai bent 20 minučių, tai Marčiulionį vienareikšmiškai 10-ukas rungtynių pabaigoje, tai ką jis išdarinėjo iš viso, man yra mažai kur matyta, kur vienas tempė po Sabonio 5 pražangos, atrodo vienas ant savo pečių išlaikė tą komandą. Čia vienas iš fenomeno, aš trumpam įsiterpsiu, jeigu vat norit pažiūrėti, kuo dar šis finalas ypatingas, kaip atrodo, kaip gali atrodyti į žaidėjas, su kokiu kūnu, su kokia jėga, kaip jis gali draskyti prasiveržimais, bet kokią gynybą, kokią metimo techniką, kokybę, pataikymas, iš kokių distancijų, iš kokių situacijų. Kosmosas. Wow. Stacija Marčiulionio, aš įsiterpsiu, 32 taškai per 39 minutės, 8 dvitaškiai iš 9, 3 tritaškiai iš 5, 7 baudos iš 9, 6 atkovoti kamuoliai, 6 asistai, 5 klaidos, bet nu, įspūdinga. 32, 6 ir 6. Taip, visą laiką tu su kamuoliu, tai tu tiesiog, tu esi visą laiką su kamuoliu, čia ne ta komanda, kaip sakykime, Žalgiris dabartinis dalinės į kamuoliukų, sukasi ten aplink visus, čia pas vieną žmogų kamuolys visą laiką, tai tu realiai atstovauji visai komandos klaidų statistikos grafai. Tai tas 5 klaidos šešudas niekas yra. Tai įspūdingas žaidimas. Jo, tada toliau 9 keliauja Artūrui Karnišovui, kuris man tą plastiką, jo visas krepšinio supratimas ir jeigu ne tas galė tritaškis prieš zoninę gynybą, kai jisai padarė klaidą, tiesiog nepriejau, matosi irgi tas nuovargis ir Obradovičius įmetė, tai iš viso jis būtų irgi aukščiausiai vertinimo vertas, nes tikrai labai labai solidus savo pasirodymas finale
per 37 minutės 19 taškų iš 9-6 metimai, tai irgi spūdinga. Toliau... Dar vienas dalykas, dėl ko verta pažiūrėti šitą finalą, jo. Kad visi jaunesnės kartos žiūrovai, tarp jų ir aš pats, aš prisimintume ir suprastume, koks be reikalo nuvertintas yra šitas krepšininkas, nuvertintas istorijos puslapiuose. Artūras Karnišovas yra wow. Jo, aštuonetas Arvidui Saboniui, iš tikrųjų galėtų būti tas balas, gal yra aukštesnis, bet tas pastovios emocijos per didelės atrodo visą tą komandą, tiesiog išmuždavo, šiaip Sabonis per jį visas žaidimas vyko, atrodo, kad jisai vidurio palėjęs, bet jisai kiekvieną ataką vos neateina prie tritaškio per vidurį ir skirsto perdavimus kaip centras brūkšnelis į žaidėjas, tai irgi įspūdinga, kaip atrodė tais laikais Sabas. Ir toliau tada dar du žaidėjai, tai Gintaras Einikis, skiriau šešetuką, bet tikrai neblogas jo įsijungimas buvo nuo suolo. Skiriau šešetuką, nes atrodo, kad pradėjo stipriai, o po to jau tiesiog, jau, kai išsimušė tas pramestas metimas iš pakrepšio, kai kalbėjom, atrodo kažkiek davė per nervus. Gerai, bet... būtų įmetęs tą metimą, aštuonis rašytum, pripažink. Ne, jeigu jis būtų žaidęs taip, kaip pradėtas surginės, tai tikrai, bet po to jis tas išsimušimas ir gynyboje buvo klaidelio. Ir neigiamas pažymys dėja, bet šį kartą Rimui Kurtinaičiui, kur tos gynyboje klaidos man nu, akis draskė. O Gvidonas? O Gvidonas išbėgo 3 minutėm ir netrukdė žaisti, tai gal geras pažymys turėtų būti. Svarbiausia, kad netrukdė. Kaip Jonas vakar sako, gebėjimas netrukdyti irgi yra labai geras krepšinio ištengis. Menas. Aš apie Gvidoną man patiko, kai Džordžiovičius veržėsi po, nu, norėjo veržtis po kaše, pamatė, kad prieš jį Gvidonas ir tada veržės labai labai drąsiai. O Gvidonas tiesiog labai labai išmintingai paėmė, jį apsikabino, subaudavo ir užtikrinta iškelė kaip virš. Kam gainioti žmogų, kurio nepagausi? Tai gerai, apie Džordžiovičių. Ir aš 2013 metais nuvažiavau į Belgradą, mes tuo metu apie Sabą, kai dėliojom filmą, be abejo, reikėjo pasikalbėti ir su Aleksandru Džordžievičium. Aš dabar jau metai prabėgo, man greitai atmintis išeina, bet man atrodo, kad jie realią kartu žaidė Džordžievičius su Saboniu, ne? Kur jie prasilenkė. Jie prasilenkė. Barcelonai žaidė prieš tai ir tada tik tai serialai jau Sabu išvykus. Ar jie yra lošę vienam klube kažkokiam, aš bijau meluot, žinok, man... Valjado lydė, aš abejo, ne, tikrai ne. Gal Madrido realiai, žino, galėjo jie kartu žaisti? Blazers 96-ais buvo. Blazeriuose jie kartu žaidė. Blazeriuose jie kartu žaidė. Ir mes dėl to jį kalbinom. Ir mes paruošėm visą filmavimo aikštelę. Filmavimo aikštelė buvo jo kabinetas Serbijos krepšinio federacijoje, žinai. Ir ateina Džordžievičius, jau mes ten susistatė viską, žinai, aš tas jaunasis žurnalistas, kuris netrukus kalbins Aleksandrą, žinai, ir sakau, lau, my name is Karolis, žinai, ir jisai, lau, Mr. 41. Ir aš sutirkau, aš ponas, nesuvedžiau. Ponas Kembienas. Gal man pasigirdo, gal, ir, žinai, ir šlapimas davė smegenis, nes pas mane Aleksandras Džordžievičius, aš toksai, ir kažkokiam nesąmonę pasakiau. O ta nesąmonė skambėjo maždaug, oh, you know that. Aš nežinau, kodėl aš tai pasakiau, aš tiesiog šiktelėjau. Jis sakė, no, I'm sure you know that. Seni. Tai va tokia buvo jo replika apie tai, mes aišku dar tenai palelekinam apie visą tą situaciją, bet jisai velnioniškai didžiavosi iš tų, jisai kelis kartus tame pokalbėje vis priminė, koks jisai geras, kaip jisai nuskriaudė ir jisai sėdėjo labai labai orus. Nors be visų šitų dalykų, kaip jisai džiaugė savo pasirodymų, kalbant apie būtent tų rungtynių ir Džordžievičių, dabar dar galiu pasakyti, kad velniškai myliu šitą žmogų, jo charizmą, jo pagarbą mūsų krepšiniui. Jisai, aš nežinau, ar jis vaidino ar ne, bet jisai su ašarom akise kalbėjo apie Arvydą Sabonį tame interviu, kur mes jo labai mažai įdėjom į filmą, aš turiu tiesąkant visą tą pokalbį. Tai jisai su ašarom akise ten šneka apie Sabą ir sako, Arvydas Sabonis, the best one, tipo. Ir viską užtikrintai. Tai va, bet jis po šią dieną yra Mr. 41 ir jisai labai to džiaugiasi, kad žurnalistams iš Lietuvos vis dar gali tai priminti. Žiauri kietas, mano susidūrimas su juo buvo prieš porą metų, kai lietuviai Serbijai žaidė draugiškas rungtynės su serbais, tuo metu jis buvo vyr treneris rinktinės ir atsimenu buvo spaudos konferencija prieš rungtynių išvakarėse. Didžiulė ten vyksta salėje, didžioji dalis aišku serbų, mes lietuviukai buvom gal 2 ar 3 tuo metu ir jisai žinojo, kad po visko jam dar reikės pakalbėti angliškai ir akivaizdu, kad jam patiko kalbėti apie Lietuvą, jisai apie Lietuvą atsiliepia tik tai geriausiais žodžiais. Tas toksai mentalitetas tokių laimėtojų, ar ne, kur gerbė oponentą ir apie jį gali pasakyti daugybę gerų žodžių,
net jeigu taip negalvoja, bet iš tos pagarbos jisai viešai kalbės tik tai geriausius dalykus ir labai gražius dalykus. Toks tikrai žmogus su didžiulė charizma. Toks, tu jauti kambaryje, kad jisai yra. O taip, vienas charizmatiškiausių. Man jis, Deividas Blatas ir Šarūnas Jasikevičius. Trys žmonės, kuris, ir turbūt Dželiko Bradavičius, keturi galbūt žmonės, kur dedu į vieną liniją žmonių, kurie nėra šiaip atitauškėjai prieš kameras, kurie turi ką pasakyti ir kurių labai labai įdomu klausytis. Aš tikiuosi, kad ir visiems čia podcast'o žiūrovams ir klausytams buvo įdomu pasiklausyti ir išgirsti, ką mes papasakojom apie 95-ųjų legendinį finalą Lietuva-Jugoslavija. Rungtynės skaudžios, nors tiek metų prabėgus, krepšiniui taip pasikeitus, turbūt jas panarstyt, kažkam prisiminti, o galbūt ir pirmą kartą išgirsti, labai įdomu. Jo, dabar galima tikrai ramiau žiūrėti viską ir tiem, kas nematė, tikrai rekomenduoju, nes aš kai dar nebuvau gimęs ir dabar atidžiau viską žiūrėti, tikrai kitomis akimis pamatai viską. Na, Garastas dar sakė, nu kiek jūs galit putą praeiti ten knystis, įvėjo, praėjo, baikit. Bet Garastui pagarba šiaip irgi didžiulė, jeigu žmogus prabėgus tiek metų, tai blaiviai vertina įvykius. Jis man yra... tai tik tai dar vieną kartą parodo, kokio tai yra šviesaus proto žmogus. Algimantas Šekuolis, Vytautas Landsbergis, Valdas Adamkus, Vladas Garastas. Jeigu sulaukęs tiek metų būsiu nors į vieną iš jų, nors pusę tiek smegenys veš, kiek jiem dabar veža, tai... Senin, neveltui, ta prasme, pragyventa. Įspūdingos personos Garastas yra. Wow. Aš dabar suprantu, kai jam tiek metų, jis vis dar tai blaivė viską šneka, prisimena, vertina, dabar pervertina, neužsiciklina ties praeitim ir sako, ai, buvo taip ir ne kitaip. Ne, jis sako, gal buvo ir kitaip, man tuo metu taip atrodė. Senin, jam 90 metų. Tai yra, wow. Hebrite, jeigu būsit kaip Garastas, jums labai labai pasisekė šiaip. Tai va, tai gero visiems laiko, iki. Iki.